Finansinė priemonė startuok yra skirta smulkio ir vidutinio verslo subjektams, veikiantiems neilgiau kaip 3 metus, taipogi įmonėms, kurios vykdo socialinio poveikio projektus ir veikia neilgiau kaip 5 metus. Taipogi pretenduoti į šią priemonę gali ir ukrainiečiai įkūrę savo įmonės Lietuvoje. Jaunos įmonės negauna finansavimo rinkoje, nes jos yra labai rizikingos, todėl jos gali kreiptis finansavimo į Invega dėl tiesioginės paskolos. Paskolas įmonės gali naudoti investicijoms ir apyvartinio kapitalo finansavimui. Palūkanas už paskolas įmonės moka rinkos sąlygomis, tačiau ukrainiečių įmonės ir įmonės vykdančios socialinio poveikio projektus gauna 30% nuolaidą. Pagal finansinę priemonę startuok yra gautos 255 paraiškos. Pasirašyta sutarčių su 51 įmonė, iš kurių 4 įmonės vykdo socialinio poveikio projektus. Iš viso pasirašyta sutarčių už beveik 15 milijonų eurų. Vidutinė paskola yra beveik 300 tūkstančių eurų. Investicinių paskolų atveju galima maksimali paskolos suma yra 3 milijonai eurų. Apyvartinių paskolų atveju maksimali galima paskolos suma yra 200 tūkstančių eurų. Iš viso paskoloms teikti yra skirta beveik 19 milijonų eurų. Bendradarbiavimas su Europos investiciniu fondu mums leido finansuoti dar rizikingesnius verslo projektus. Mes labai džiaugiamės, kad priemonė Startuok padėjo jaunoms įmonėms gauti finansavimą ir judėti į priekį.